Ar bijote zombių apokalipsės? Lietai slankiantis negyveliai, kurie puldinėdami visus žmonės užkrečia savo zombių virusų. Kiek filmų sukurta? O pasiruošti tokiai pasaulio pabaigai siūlo net ligų prevencijos ir kontrolės centrai. Tačiau pasirodo, jog zombiai slypi visai nešmaikščiuose išlikimo vadovuose ar siaubo filmuose. Gyvi negyveliai egzistuoja visai šalia mūsų, mūsų supančioje gamtoje. Iš amžinojo įšalo po 30 tūkstančių metų gilaus miego pabudo virusas zombis. Tikra tiesa, 2014-aisiais tyrimams išgręžtame Sibiro įšalo mėginyje mokslininkai atrado visiškai naują milžinišką virusą. Neįtikėtina, tačiau po tokio ilgo miego virusas išliko gyvybingas. Kaipgi sušalusioje dirvoje ieškoti miegančių virusų? Išgręžto kerno mėginius mokslininkai atšildė ir paliko lėkštelėse su amebomis. Ir netrukus pastebėjo, jog visos amebos žuvo. Kaipgi taip? Pradėję tyrinėti elektroniniu mikroskopu, mokslininkai atrado šio genocido kaltininką. Iki tol nežinoma nauja virusa. Pitovirus Sibericum – vienas iš gigantiškųjų virusų, kurias galima matyti net paprastu šviesiniu mikroskopu. Iš tiesų, kai šie didieji virusai buvo atrasti, mokslininkai manė, jog tai bakterijos. Visgi virusai neturi ląstelių. Galbūt dėl to pavyko tiek ilgai išlikti amžinajame įšalę? Šio viruso sukeltos apokalipsės ko gero bijo tik amebos. Virusas zombi žmonėms nėra pavojingas. Tačiau ši istorija verčia susimastyti. Kokie dar zombiai prisikels šylant klimatui ir tirpstant ledynams? Kokios tūkstantmečių senumo ligos galbūt mus užpuls? Tačiau jau dabar turime siautėjančių pabaisų. Kai kurie mokslininkai teigia, jog SARS-CoV-2 taip pat yra šioks toks zombių virusas. Tiesa, virusas mūsų nepaverčia vaikščiančiais negyveliais. Tačiau paverčia vaikščiančiais ligos skleidėjais. Kontroliuodamas mūsų imuninę sistemą, SARS-CoV-2 ilgai leidžia jaustis sveikiems. Todėl nieko blogo neįtardami, toliau vaikščiojame ir siejame pavojingą ligą, kol palūštame. Taip COVID-19 ligą sukeliantis virusas mumis manipuliuoja. Manome, jog SARS-CoV-2 yra prisitaikęs išjungti organizmo apsauginę sistemą. Signalizacija nesuveikia ir mūsų neperspėja apie naują įsibrovėlį. Virusas blokuoja interferonus bei citokinus, specialius signalinius baltymus, kurie susirgus mus priverčia jaustis prastai. Įprastai susirgus viskas skauda, norime vengti žmonių ir gulėti lovoje. Tai apsauginio organizmo reakcija. Tačiau SARS-CoV-2 organizmą apgauna ir net malšina skausmo pojūtį. Taigi, užuot gulinėje jaučiamės puikiai, einame susitikti su draugais ir taip padedame virusui plisti. Puiki išlikimo strategija, ar ne? Jei Helovino naktį žiūrėsite legendinį filmą Kudžio, prisiminkite, jog pasiutligės virusas užkrečia ir žmonės. Tiesa, jau daug metų pasaulyje vykdoma sėkminga pasiutligės prevencija skiepų pagalba. Vis dėlto, jei ši liga pradėtų plisti, atsidurtume labai arti holivudinės zombių apokalipsės. Pasiutligės virusas, lotyniškai rabies lizavirus, perduodamas per seilės, ypač įkandimus. Tačiau veikia nervų sistema. Iš įkandimo vietos virusas lyg greitkelių nervais keliauja į smegenis, o čia ir prasideda tikrasis viruso darbas. Jis modifikuoja užkrėsto gyvūno ar žmogaus elgesį taip, kad galėtų kuo efektyviau plisti. Nepaslaptis, jog pasiutęs gyvūnas puola ir kandžiasi bei beprotiškai įsiliejasi. Neseniai mokslininkai atrado, jog taip nutinka todėl, kad virusinės dalelės gali prisijungti prie specialių receptorių atsakingų už elgesį ir juos užblokuoti. Pasiutligės virusas turi labai mažą genomą ir vos kelis genus, tačiau to pakanka, kad visiškai manipuliuotų savo šeimininku. Virusas taip pat nukeliauja į seilių liaukas, kad pasiutusiam gyvūnui kandžiantis galėtų sėkmingai peršūkti į naujų aukų organizmus. Po kelių dienų liga išplinta ir į kitus organus, ir gyvūnas nugaišta. Tačiau iki to laiko dar gali pridaryti daug žalos. Pasiutligės virusas gali užkrėsti labai daug skirtingų rūšių gyvūnų, nuo šikšnosparnių vampyrų iki naminių augintinių žmonių. Taigi su mirtinomis pabaisomis susidurti galite ne tik fantastiniuose filmuose. Kol kas pasiutligės perdavimas iš žmogaus žmogui pasitaiko labai retai, todėl visuotinė zombio apokalipsė ši liga taip lengvai nesukels. Tikėkimės netrukus įveiksime ir COVID-19 pandemiją, o pitovirus Sibericum, virusui zombiui, nepabos amebos ir jis neužpuls mūsų. Vis dėlto jau pasimokėme, kaip greitai gali kisti ir kokie pavojingi gali būti zoonotiniai virusai, gebantys užkrėsti tiek gyvūnus, tiek žmonės.
O jei gamta sukūrė vieną zombių virusą, kada sukurs ir daugiau? Ar jau baisu?